klausimą ponas Venskėlės. Na, čia buvo kalbama apie tai šią savaitę Seimo pirmininkės, apie ką bus pateikta kažkokia nauja medžiaga, kuri galbūt galėtų pakoreguoti kažkokius planus Seime dėl tos pačios apkaltos. Sakykit, ar kažką tokio sužinojot, kas galėtų va, būtent tą klausimą pajudinti į vieną ir į kitą? Aš manau, kad ta informacija, kurią mes gavom, man daro, aš bent manau, kad mes tikrai Seime galim pritarti kolegų jau pateiktai interpeliacijai, pradėti tą procesą, jis yra labai ilgas. Pirma dalis čia Seime, po to vis tiek grįžta į konstitucinį teismą, antra dalis ir trečia dalis vėl Seime, nes iš tam tikrų šaltinių Jungtinių Amerikos valstybių buvo pasakyta, mes dar neturim oficialaus dokumento, kad ponia Venskienė paprašė politinio prieglobščio. Na, tai čia jau keičia situaciją iš esmės ir aš manau, tai, ką tyria prokuratūra dėl padarytų veikų vienas dalykas, o antras tai yra grinai politinis Seimo prestižo reikalas, mūsų rinkimų sistemos ir pagarba rinkėjam klausimas. Tai reikia pradėti apkaltos procesą ir praėjus tos visus tris etapus priimti sprendimą. Jau dabar, na, sakym, tam tikri kontūrai aiškėja, kad tikrai Jungtinėse Amerikos valstijose, kad nepasirašinėja dokumentų, nepriima, nori ekstradicijos, ekstradicija ilgas procesas ir visokie kitokie dalykai, tai aš manau, kad reikia eiti šito keliu. Čia mano asmeninė nuomonė, bet aš sakau, pritariu kolegų jau surinktiem tam 41 ar kiek parašų. Bet tai reiškia, kad didžioji dauguma socialdemokratų pritars, parašas jau paremt. Aš negaliu pasakyti, kad dauguma, ar ten 10 ar 20, bet aš manau, čia jau yra logikos dalykas. Na, žmogus, kuris apgavo rinkėjus ir pabėgo nuo jų į kitą šalį, na, vargu ar gali normaliai atstovauti jų interesus. Aš žiūriu per šitą prizmę, neatmetant visas ten simuliacijas ir visokius kaltinimus ir viską aplinkų šitą asmenį ir visą tą Garliavos istoriją.